brolis nevarys. Kodėl? A? Ne, ne, sveiki. Tu atvačiuosi. Labas. Sveikas, broliu. Gera. Žiūrėjus, tu gerai. Tai gerai, kad gerai. Akis blizga. Reiškia, noras yra. Nors padėsi tašius sunešt, ačiū, kad laukiam. A tai sunkios? Nu, tai gabio, pasiruošėm. Nu. Kaip jisai gali netvaryt, nu? Visada pasiruošęs. Pailsėjot? Brolis. Labai pailsėjom. Ką veikėt? Pailsėjomės ką, nu? Ką galima per poilsį daryt? Nu, visėtis. Nu, kad lyjo labai. Sveikis. Kur lyjo? Taip, kas yra? Nu, oras nelabai geras. Ispanijoje nelyjo. Tai ditulė, paskui gal tašės, tu pagrindinį tą paim. Jo, bėgu aš tada susirinkimą. Draugiškas? Draugiškas, jis dar jaunas, 5 mėnesių. Mokinsimės, laukia vaikščioti.